Labas rytas visiems. Sveikiname visus dalyvius šios dienos antiastravinio sąjūdžio spaudos konferencijoje. Šiandien mes kalbėsime apie pasiruošimą rytų partnerystės viršūnių susitikimui, kuris numatomas Birželio 18 dieną, Lietuvos poziciją ir mūsų vertinimą antiastravinio sąjūdžio ir kitų dalyvių vertinimą, kaip Lietuva pasiruošusi, ko mums galima tikėtis ir ko mes galime netekti, jeigu tai, kas šiuo metu atrodo, yra ruošiama kaip baigiamieji rezultatai, pareiškimai rytų partnerystės atžvilgių būtų priimti. Šiandien su mumis nuotoliniu būdu dalyvauja profesorius Vytautas Landsbergis, atkuriamojo Seimo pirmininkas, Petras Vaitiekūnas, signataras, buvęs užsienio reikalų ministras ir Žygimantas Pavilionis, Seimo narys. Norėčiau maloniai pakviesti žodį tarti profesorių Vytautą Landsbergį. Mes negirdime jūsų, profesoriau. Garso nėra. Galbūt reikėtų įjungti. Taip. Taip. Didžioji Lietuvos šių dienų problema yra ne tiek daug kalbamas ir aptarinėjamas virusas, tas virusas, kurį vadiname korona arba COVID-19, bet nes apie jį šnekama ir turbūt pagristai, kad jisai nėra amžinas ir galų gale su kokiomis nors jo pasekmėmis teks apsipratus gyventi, taip kaip ir su kitų virusinių lygų pasekmėmis. Bet mums grėsia labai ilgą laikis daugelio dešimtmečių astravo virusas, kuris ės mūsų gyvenimą ir psichologiškai, ir ekonomiškai. Ir iš tikrųjų, kurio tikslas, to viso projekto tikslas, bus į Lietuvą pajungti. Pajungti būtent senajai energetiniai imperijai. Mes du kartus ištrūkome iš tų gniauštų, kai mus norėjo pajungti naftiniai Lukoilo imperijai, paskui dujiniai Gazpromo imperijai. Ir Lietuvai pavykdavo sukurti savo atskirą ir europietišką tarptautinę energetinę sistemą. Nelikti po sovietinės Rusijos energetinės imperijos sudėtyje. Su elektra yra sudėtingiau, todėl kad ir buvo klaidų, ir nepadarytų darbų, praleista laiko ir ta plėtros, elektros imperijos plėtros agresija yra labai galinga ir pajungia gana daug net ir Lietuvos, galima sakyti, ar tai specialistų, ar įtakingų žmonių, kurie vieni galbūt mato kokią nors naudą, kiti mano, kad priešintis tai ekspansijai neverta, nes tik tai nukentėsi, o laimėti negalima. Mes taip nemanome. Mes esame sąjūdis, kuris pasiryžęs ginti Lietuvą ir būti tą Lietuvos gynybinę liniją nuo astravo agresijos. Bet štai turime labai nelengvą ir aktualų uždavinį šiandien, kai ta pabaisa jau matoma, pastatyta ir žada, kad į ją jau atvežus urano kūrą, ji bus paleista veikti. Šiandien mes turim susivokti dar ir tokiu atžvilgiu, kad tai, kas iškilo virš Vilniaus, kaip ta dviejų bokštų pabaisa, tai yra tik pradžia. Jeigu šita ekspansija nebus sulaikyta, tai mūsų laukia dar 4 kart didesnė
pabaisa. Ir jeigu pakanka vienam tokiam bokštui, vienai jėgainės daliai patirti avariją ir mums jau grėsia antrasis Černobylis, kuris nušluos Vilnių, gal ir dalį Lietuvos, tai mums žada dar 4 kart didesnę tokią pabaisinę jėgainę, o tai reikš, kad ir avarijos galimybė bus 4 kart didesnė. Nes jeigu dabar mes matome tą blogiausią atvejį, kaip jau pastatytose bokštuose galima įvykti avariją, tai jį galės įvykti 4 kartus dažniau. 4 kart daugiau bus galimybių, kad kur nors kas nors atsitiks ir kad Lietuvos neliks, ne tik Vilniaus. Štai kodėl pradeda būsti net ir tie Lietuvos abejingi politikai arba energetikai, kuriuos mes jau pradėjom vadinti astravininkais. Nes Lietuvos likiminis klausimas paverčia visus arba antiastravininkais, kaip mus, kurie kovoja prieš tą grėsmę, arba astravininkas, kurie susitaiko, galvoja apie kokią nors savo ekonominę arba karjeros naudą, nenori gadintis gyvenimo, prisitaiko, susitaiko. Tai yra dėja mūsų pačių tarpe esantys astravininkai ir jų pakankamai nemažai. Ir štai kur yra ta astravo problema, ne tik tai išorėje, ne tik tai už sienos, kur mums aiškina, kad ten, ką nori Lukašenka ir Putinas, tą ir daro, mes neturim balso. Mes turim balsą, nes tai mūsų gyvenimas. Ir šis užkratas, šis virusas nepripažįsta jokių sienų. Tai yra fikcija, kad štai yra siena su Baltarusija, ir, o čia Lietuva. Ir mūsų tai neliečia, ne? Iš ten ateina jau grėsmė dabar ir psichologinė, ir politinė prievartavimo grėsmė. Bus ir labai konkreti energetinės taršos, tarša nukleidais, kuri gali pakeisti Lietuvos gyvenimą. Štai kam mes priešinamės ir kam dabar yra, na, paskutinis gali būti laikas protestuoti ir kelti probleminius klausimus, kad susivokti ir Europos Sąjunga, kuri gana abejingai žiūrėjo ir leidosi apgaudinėjama. Ne va čia Baltarusijos, kažkokio savarankiškumo nuo Rusijos reikalas, yra iš tikrųjų visai priešingai. Tai yra Rusijos projektas pavergti ir Baltarusiją galutinai. Bet vakaruose gana daug kas pasidavę yra propagandai, rusiškai propagandai, ir atseit reikia paremti Baltarusiją. Iš tikrųjų, tai Baltarusija yra apgaulė. Jinai pati nesipriešina, pati galutinai pajungiama ir pavergiama šio projekto pagalba. Jeigu mums pavyks priešintis, atidėti, sumažinti, apriboti šitą grėsmę, mes padėsim, mes gelbėsim ir mūsų kaimynę ir istorinę sesę Baltarusiją. Dėkoju profesoriui Vytautui Landsbergiui ir konferenciją pratesti kviečiu signatarą Petrą Vaitiekūną. Prašau, ministre. Ačiū Petrui Auštrevičiui, ačiū Žygimantui Pavilioniui dėl šitos iniciatyvos surinkti mus ir pakalbėti apie rytų partnerystę ir su jie susijusios tas Lietuvos problemas, tas strateginės Lietuvos interesus, būtent Astravo problemą, nu ir Rusijos imperijos plėtros problemą. Šitos dvi matyt strateginiai klausimai, strateginiai neišspręsti uždaviniai, kybo ant mūsų ir rytų partnerystės instrumentas yra visiškai tinkamas jam spręsti. Tačiau
žinot, instrumentas pats nedirba, kastuvas nekas, traktorius nevažiuoja ar neria, reikia ir supratimų, reikia žmogaus, kuris visą tą darytų, reikia resursų, kad šis instrumentas, rytų partnerystės instrumentas pradėtų veikti. Ir manau, visų pirma, reikėtų pradėti nuo Lietuvos, nuo mūsų pačių. Reikia aktyvesnio ir labiau koordinuoto politikų įsijungimo į šitą, šios problemos gvildenimą, Seime, pozicijos ir opozicijos sutarimo reikia, nes po rinkimų, nu ką rinkimai, žinot, kitų rinkėjų Lietuvoje nebus, kaip ir kitų partijų nebus. O problemos, matys, susijusios visų pirma su ekonomikos smukimu, bus didesnės negu dabar yra. Taigi, pradedant Lietuvos resursų, diplomatinio instrumento, diplomatinis instrumentas egzistuoja, jį reikia tik tai sustiprinti ir jam iškelt labai aiškius uždavinius. Mes galim kiek norim kalbėti, kad tai yra strateginis, nacionalinis uždavinys, strateginė problema, nacionalinė problema, bet nuo to jinai nesisprendžia, kad mes taip kalbam. Tai yra tik žodžiai. Žodžius turi lydėti resursas ir veiksmas. Ir be abejo idėja. Idėja, kaip mes išnaudojam rytų partnerystę, kad ji būtų įdomi ir Europai, Lenkijai, Amerikai, ir rytų partnerystės šalims, tai yra tos šešios šalys. Ir aš manau, kad energetinės nepriklausomybės nuo Rusijos tema gali būti veiksminga, patraukli visoms šešioms rytų partnerystės šalims, įskaitant ir tokias super valstybės kaip Amerika, be abejo ir Turkija, kadangi Dardanelai yra. Taigi, idėjų yra, tačiau pradėti, kaip aš sakau, reikia nuo mūsų politikos, nuo Seimo, nuo vyriausybės ir nuo partnerių, rytų partnerystės šalys, nuo šešių valstybių. Ačiū. Ačiū Petrui Vaitiekūnui ir norėčiau tarti keletą žodžių taip pat. Tai su apgailestavimu reikia konstatuoti, kad politinės lyderystės Europos Sąjungoje matyti ir pastumėti rytų partnerystę iš tikrųjų link integracinio politinio kurso su Europos Sąjunga jo vis mažėja. Ir reikia konstatuoti vieną dalyką. Netgi tos valstybės, kurios štai geografiškai ir politiškai turinčios galbūt istoriškai daugiau ryšių, tai tame tarp ir Baltijos valstybės, jos mano manimu tikrai neišnaudoja viso potencialo tam, kad sukurti štai tokį iniciatyvos brandolį ir iš tikrųjų reikalauti, kad rytų partnerystės politika judėtų į priekį kiek kitaip. Su ambicija, su strategija ir su mūsų nacionalinių interesų įvertinimu ir atspindėjimu. Vienas dalykas yra akivaizdus, kad apie rytų partnerystę mes kalbame jau bendriau ir nepanašu, kad kažkas prisijima vos ne ir autorystę šitos strategijos, visi liktai kalba, bet jeigu pastebėti, kas iš tikrųjų tie yra didieji ir svarbiausiai stumėjai į priekį, sunku iš tiesų įvardinti. Aš apgailestauju, kad nematau ir Lietuvos lyderystę šitoje politikoje. Mes tikrai galėjome ir privalome dar per likusį mėnesį padaryti viską, kad dokumentas, deklaracija baigiamoji iš tikrųjų atsirastų. Joje reikia įrašyti daugelį svarbių dalykų. Tai negali būti tik tai susitikimas, viršūnių susitikimas ir bendras pokalbis su labai neapibrieštomis išvadomis. Deklaracija išties sustiprintų tą dalyką. Ir štai ko deklaracijoje trūksta labiausiai. Ir pradėkime nuo Lietuvos nacionalinių interesų. Taip, Astravas ir jo keliama grėsmė šiuo metu rytų partnerystės strategijoje, tame procese politikos kūrimo mums yra kertinis dalykas. Ką mes matome? Mes matome iš tiesų bandymą
sukurti tam tikrą fikciją, kad mes sprendžiame Astravo elektrinės keliamą grėsmę. Mes kalbame, tiksliau, Lietuvos vadovai ištisai kalba apie stres testus, bet aš būčiau linkęs oponuoti tokiai nuomonį, kad stres testai yra pagrindinė problema keliama mums iš Astravo atominės elektrinės. Ir aš noriu pacituoti Dalios Grybauskaitės pasisakymą 19 metų gegužės 9 dieną, štai prieš metus laiko, kur jinai labai teisingai įvardijo reikalą tai. Pagal ESPO sprendimą nesaugumas elektrinėje, Astravo elektrinėje, yra problema. O tai, kad parinkta aikštelė, vieta, yra nesaugi. Tai reiškia, kad ši elektrinė yra apskritai, negali būti veikianti ir toks turėtų būti Lietuvos politinis tikslas. Aš keliu klausimą, ar iš tikrųjų Lietuvos užsienio politika ir mūsų supratimas pasikeitė kardinaliai, kad mes susiaurinome savo veikimo lauką ir pradėjom kalbėti vien tik apie saugumą, nekalbame Europos mastu apie elektros, kuri štai turi būti pradėta greitų laikų gaminti Astrave, ir ar tai reiškia, kad mes pasirinkome palengvintą veikimo kursą ir būdą Europos Sąjungoje. Mūsų kalbėjo galbūt nekelti kai kas šio klausimo taip, kaip buvo keltas štai dar ir 19 metų gegužės 9 dieną, ir mums panašu to užtenka. Priminsiu, šį antradienį Europos parlamentas priėmė pranešimą dėl rytų partnerystės. Aš esu to pranešimo rengėjas ir mes jame labai aiškiai konstatuojame, kad reikalaujame, kad Astravo elektrinė nebūtų, jei nebūtų leista tapti Europos elektros tinklų sudėtinė dalimi. Panašių reikalavimų man neteko matyti jokiose kitose Europos dokumentuose ir kas blogiausia, tie dalykai nekeliami ir Lietuvos išsakomoje pozicijoje. Todėl štai tokia fikcinė politika, sudarant įspūdį, kad mes keliame šitą klausimą radikaliai ir konstruktyviai, iš tikrųjų skiriasi nuo realybės. Ir aš noriu pasakyti, kad likęs mėno yra didžiulis išbandymas tiek šalies prezidentui, tiek ir ministrui pirmininkui, ką galima padaryti, kad įtvirtinti tikrą Lietuvos interesą, kad ši elektrinė nepradėtų veikti. Kitu atveju tai bus tik bandymas vaikščioti aplink elektrinę ir sudaryti įspūdį, kad mes darome viską, ką galim padaryti. O padaryti galima ir daugiau, todėl aš labai kviečiau Seimo narį Žygimantą Pavilionį pristatyti naujus siūlymus, kurios antiestravinis sąjūdis bando ir siekia įtvirtinti atitinkamais įstatyminiais sprendimais. Ir apie tai Žygimantas plačiau papasakos. Prašau, Žygimantai. Ačiū labai. Aš irgi norėčiau pritarti anksčiau kalbėjusiems keli žodžius tik tai apie rytų partnerystę. Iš esmės nuo tų aukštų kartelių, kurias mes užkėlėme ir 13 metais Vilniaus rytų partnerystės viršūnių susitikime, kai mes siekime ne tik asociacijos susitarimų, bet ir narystės perspektyvos rytų šalims, net ir nuo NATO Bukaresto susitikimo 8 metais. Atrodo, kad Lietuvos užsienio politikos architektai apleido strateginį mūsų tikslą vis dėlto atverti ES ir NATO plėtrą į rytus. Mes lyg susitaikėme su Putino ne šitoje sityje, mes priėmėme jo darbotvarkę, negana to mes faktiškai taikome su Putino interesu toliau dirbti su autokratiniu Baltarusijos režimu. Ir kaip teisingai Petras Auščevičius pasakė, jeigu mes artėjančiame rytų partnerystės susitikime, sutiksime, kad ES patvirtintų prioritetus rytų partnerystės su Baltarusija, mainais į kelis vadinamosius stres testus, visiškai neįsprendę vietos klausimo, visiškai neusitikrinę ES paramos nepirkimui šios elektros, embargo, gal net pakėlė klausimų dėl sankcijų, kaip neseniai net Vokietija pritarė tam ribotam faktiškai sankcijų, galima sakyti, paketui prieš Gazpromą. Amerika tą sankciją įvedė visų rimtumų, mes, manau, galėtume pasiekti tą tikslą. Tai mes iš esmės faktiškai net ir savotiškai apgauname mūsų prezidentą, kuris bus vienas iš tų, kuris dalyvaus tame susitikime. Aš manau, šitą ministro Linkevičiaus apgavystė
bandant pristatyti iš esmės Putino interesą kaip mūsų, na, yra iš tikrųjų nedovanotina. Ir atsižvelgiant į tai, kad iš esmės ministras Linkevičius ir ši vyriausybė nevykdo Seimo nutarimų ir lapkričio 15 Europos reikalų komiteto sprendimų ir plenarinėme posėdį gegužės 5 dieną priimtos rezoliucijos, kur visos priemonės yra įvardintos, mes šiandien registravome Seime iniciatyvą sukurti konstitucinį įstatymą, tai yra papildyti mūsų konstitucinių įstatymų sąrašą dar vienu įstatymu konstituciniu, kurio pavadinimas būtų Lietuvos Respublikos konstitucinis įstatymas dėl Baltarusijos branduolinės elektrinės keliamos grėsmės. Šį siūlymą pasirašo 5 Seimo nariai, aš, Dainius Kreivys, Viktorija Čimilytė Nilsen, Aušinė Armonaitė ir Virginijus Poderys, aš tikiuosi ir valdančiųjų atstovai tam pritars. Ir mes siūlome pradėti diskusiją dėl tokios ilgalaikės politikos, kad jokia valdžia, jokie ministrai Linkevičiai, kad ir kas ateitų, kad ir koks ministras ateitų, žinome, kad tai yra ilgalaikė problema ir mums reikia nuolat su ją labai nuosekliai dirbti. Tame įstatyme mes siūlysime įtvirtinti teisinės, institucinės priemonės, ekonominės priemonės, energetinės priemonės, diplomatinės, politinės priemonės, visas įmanomas priemonės, kad mes tą astravo monstrą sustabdytume ir kad jokie valdžių pasikeitimai šitos politikos neįveiktų. Ačiū labai. Dėkui, žinia. Ar galiu prisidurti, Petrai? Ačiū, profesoriu. Taip. Petrai, aha. Ačiū. Aš noriu dar pasakyti šitą, kaip dažnai, dėl mūsų vartojamo žodyno ir terminologijos. Aš matau, kad mes ir čia dabar kalbėdami vartoja mums primestą ir melagingą, apgaulingą žodyną. Kągi jau su tuo yra sutikusi nuo seno Europos Sąjunga, kuri turėjo kitą idėją, kai pradėjo rytų partnerystės koncepciją. Bet dabar, kai kalbama apie Baltarusiją ir Astravą kaip apie rytų partnerystės problemą, tai partnerystė čia visiškai netinka. Baltarusija šiuo atveju visiškai nėra joks partneris nei Europos Sąjungai, nei Lietuvai, ypatingai su Astravo pabaisa. Tai ne partneris, o priešas. Nu, partneris galėtų būti žaidime, kokiame nors lošime, kuriame varžovai stengiasi vienas kitą įveikti. Bet žaidimas, kuriame tik reikia įveikti, tai yra žaidimas, o čia yra mirtinas žaidimas. Čia yra rusiška ruletė, kur tu arba žūsi, arba dar liksi gyvas, jeigu ginklas neiššaus, kurį tu pats atstatei savo į smilkinį. Tai mes turime primestą mums rusiškos ruletės žaidimą ir dar vadinamės partneriais tame žaidime. Siūlau šito žodžio nevartot, bent kur mes kalbam kaip nepriklausomi žmonės. Nes rytuose Baltarusija ir Baltarusijos Rusijos sąjunga Astravo atžvilgiu nėra joks partneris, yra agresorius. Agresorius, kuris ateina užgošti mus, priversti, primesdamas savo valią, iš tikrųjų Lietuva nori priversti gultis po Astravu. Gulkis po Astravu mažiau skaudės, nes vis tiek mes tave priversim. Štai kokioje situacijoje esam. Tai tokio partnerio kabutėse nereikia vadinti partneriu. Tai yra agresorius ir mes tam priešinamės. Ir priešinamės ne rytų partnerystei, bet priešinamės rytų barbarystei. Taip ir kalbėkim, Astravas yra rytų barbarystė Lietuvos atžvilgių. Ačiū. Ačiū, profesoriu. Kviečiu papildymams Petrą Vaitiekūną. Prašau. Labai trumpai, kalbant apie ilgalaikę strategiją Lietuvos, mums reikia galvoti ne tik tai apie tai, kad priešintis, kad Astravas pradėtų veikti, be abejo tą reikia daryti. Mums reikia galvoti apie civilinę saugą. Mes neturim ateiti į nesaugę ateitį šalia Astravo, jeigu kas nors atsitiktų, kur veiktų Seimas.
ir kaip jisai veiktų, kur veiktų vyriausybė, kokios yra civilinės saugos priemonės numatytos sprogimo ar nekontroliuojamo išmetimo atveju, kur yra resursai šitam skirti. Ar mes kaip ir koronaviruso atveju trimituosim, kad esam pasiruošę, o pasirodys, kad mes visiškai nieko nepasiruošę. Čia kalba eina apie žmonių gyvybės, apie Lietuvą, apie sostinę. Taigi, kad reikėtų, manau, ilgalaikę strategiją papildyti ir tuo, kad mes ruošiamės blogiausiam atveju. Ačiū Petrui Vaitekūnui, Žygimantą Pavilionį. Aš norėjau sureaguoti ir gerbiamo ministro pasisakymą. Iš tikrųjų, net ir Seimo rezoliucijai mes labai aiškiai sakome, kad mes raginame vyriausybę nedelsiant priimti teisės aktus, kurios būtų apibrėžtos galimų avarijų Astrave padarinių likvidavimo Lietuvoje nuostatos bei nustatyto parengiamųjų darbų ir dabar patiriamų išlaidų įvertinimo bei visos žalos kompensavimo tvarka ir sąlygos. Mes raginame tai daryti, tačiau visi mūsų raginimai kol kas tiek šiuo klausimu, ką jūs keliate, tiek dėl nepirkimo, tiek dėl sankcijų ir kitų įvairių priemonių, kol kas lieka neišgirsti. Todėl aš manau, vienintelis dalykas, jeigu jau šita valdančioji dauguma toleruoja tokį nusikalstamą neveikimą ir netgi Seimo ir tautos valios nepaistymą, yra ne tik reikalauti jo vykdymo, bet ir priimti ilgalaikį įstatymą, konstitucinį įstatymą, kuris neleistų jokiam ministrui šios valios ignoruoti. O sureaguojant į prezidento pasisakymą dėl partnerystės, aš tiesiog noriu konstatuoti, kad dėja, būtent tokia partnerystė šiuo metu, tokia partnerystė su Baltarusija ruošiamas įtvirtinti birželio 18 dieną. Užsienio reikalų ministerijos visų šalių iš esmės jau suderino tekstą tarp visų sostinių, kurio to teksto mums net nerodė Seime, mes niekur, jokiam komitete jam nepritarėme. Ten yra džiaugiamasi besiplečiančiai santykiai su Baltarusija. Nė vienu žodžiu nėra paminėtas Astravas, nė vienu žodžiu yra paminėtas nepirkimas, embargo, nors vyriausybė visais būdais buvo įpareigota tai padaryti. Aš manau, tai yra didžiulė klaida ir, na, jeigu taip istoriškai, mes jau, aš atsimenu, 8 metus, kai po Rusijos įsiveržimo į Gruziją Europos Sąjungą nuleido visas vėliavas į Sakartvelą, tada įvyko Ukrainos okupacija, kol kas ten tik tai sankcijos laiko tą mašiną, bet jeigu mes dabar nusileisime ir duos, tai faktiškai bus žalia šviesa Putinui važiuoti per mus toliau. Nes mes faktiškai oficialiai pasakysime, kad mes neprieštaraujame Astravui, mes neturime jokių ginamųjų linijų, nes kol kas tų ginamųjų linijų ši vyriausybė nesugebėjo sukurti Europos Sąjungoje, nekalbant apie Rygą, kuri iki šiol už 300 km priešina šiai mūsų politikai. Aš manau, tai yra tikrai neleistina, bent oficialiai mes jokių būdų negalime leisti mūsų valdžios atstovams tai padaryti birželio 18, nes Putinas tai priims lygiai taip pat, kaip, aš manau, Bukarešte priėmė tą NATO nusileidimą plėstis į Ukrainą ir į visą Sakartvelą kaip žalia šviesa tolesnė agresija. Ir mes tikrai bus pasiekmes, aš manau. Tai leiskite tarti, matyt, baigiamuosius žodžius mūsų spaudos konferencijoje. Matyt, išgirdote labai aiškę ir suformuluotą mūsų poziciją. Mes negalime pritarti šiuo metu tokiai siūlomai ES ir Baltarusijos santykių plėtrai, raidai, mūsų interesų, mūsų ateities saugumo sąskaita. Ir tai yra akivaizdu, kad einant su paprastintu kažkokia fikcija pagristu keliu, kad saugumas yra įmanomas Astravo atominiai elektriniai, tai nesprendimas. Tai yra iš tikrųjų saviapgaulė, kuri mus dar kartą įveda į aklavietę. Aš drįsiu pasakyti, kad šis sprendimas, artėjantis birželio 18 dienos Europos viršūnių susitikimas, kur bus kalbama apie rytų partnerystę ir tame tarpe apie santykius su Baltarusija ir Europos Sąjunga raidą, yra pirmas tikras išbandymas tiek prezidentui, tiek ir dabartiniai vyriausybei užsienio politikos srityje. Tai yra rimtas, realus klausimas, nuo kurio
sprendimo būdo rezultatų priklausys mūsų ateitis. Todėl tai negali būti institucinė pozicija, kuri, kaip Žygimantas sako, nėra ir paviešinta pakankamai ir panašiai, tai turi būti nacionalinė pozicija. Ir mes labai tikimės, kad atsakingi pareigūnai, aukščiausi valstybės pareigūnai, supranta tą atsakomybę ir nesiims supaprastinto ir neteisingo sprendimo šiuo atveju. Mes tikimės išgirsti kiek kitokią Lietuvos poziciją ir suprasti, kas daroma, kad neatsitiktų blogiausia, ko mes galbūt dabar jau prognozuojame Birželio 18 dienai. Būtų gal tiek. Aš dėkuoju visiems spaudos konferencijos dalyviams. Pusvalandis skirtas mūsų pokalbiui štai išseko. Dėkuoju už jūsų dėmesį. Iki kitų kartų.